Kągi, sveiki, brangų žiūrovai, su jumis sveikinasi Osa HD ir sveiki atvykę į naują video vlogą. Kągi šiandien darysim? Vis dar nepaeina, kiek matot. Praeitam video įsisukau čiurną darant Davosaidą. Kadangi negaliu trikint, tai reaguosiu į jūsų tiktokus. Naisiu pasiimsiu telefoną, pažiūrėsim, kokių video prifilmuojat jūs. Panaudojat hashtagą Osa HD vlogai Osa Team Osa HD. Tai ką, pradedam, ne? Davai. Nu ką, pradėsim reaguoti jūsų tiktokus, pažiūrėsim, ką per tiek laiko jūs sukūrėt, bet mes negalim pradėti video kažkodėl. Kaip galvoju, kodėl? Nes, už manęs yra šitie, kas čia per trainimo spotą, čia trash. Už manęs yra gerimukas, kuris, telefonas naudojamas kaip padėkliukas ir, gerimukas. Tai va, visų pirma noriu padėkoti visiems, kurie po praeito video parašė daug gražių komentarų, kurie palaikot mane. Dėkui jums labai, jūsų palaikymas man labai svarbus. Surinkom ganėtinai daug peržiūrų ant mano pastarųjų video, ne, Deivi? Tai va, dėkui jums, už jumis ir už mumis, už šitą video vlogą. Bandysiu to pačiu pavarkiauti, nes norėjau išeiti ir pasportuoti. Tai pasportuosim, gal pristraukimų padarysim. Dabar padarysiu pristraukimų porą. Kadangi negaliu trikinti, tai triukų nebus. Kas kėlės tiktokus, man atrodo, padaryti reikia kažką. Jo, reikia kažką padaryti. Tai va, po 5 pristraukimus pradėkime, ne? Bum. Duosiu patarimų, dėja, hebra, nepykit. Šiandien tikrai negalėsiu jum parodyti, kaip daryti, nes turiu traumą, susibintavęs dar koją. Parodyk, cinematics, please. Nu ką, žiūrim. Pirmas hashtagas, rekordinam screeną. Beje, pasiekit mane TikTok'e OsvaHDOfficial, Instagram'e OsvaHDOfficial. Tai to pačiu, jeigu jau pasiekite ir ten, paspauskit prenumeruoti ant YouTube'ės kanalą. Dėkui jums ir palaikinkit šitą video, tarsi surinkam 3000 laikų ant šitą video. Deivis tarsi vėl šiandien nemegojęs filmuoja šitą video. Team OsvaHD labai mažai video. OsvaHD vlogai, užeisim ant šitą hashtagą. OsvaHD vlogai. Peržiūrų ant šito hashtago. Beveik milas peržiūrų. Gerai, žiūrim, koks pirmas video bus. Matai, labai daug video yra, kur aš jau mačiau. Gerai, parkūras. Užlipo į sieną. Agurkiukas 0, kažkaip ir websteriukas. Viskas gerai. Tarsi anksčiau šitą video buvau palaikinęs, kaip ir minėjau, jūsų video visada palaikinu. Tai va, viskas čia huijenai, tarsi tiesiog daryk toliau. Geras tavo video. Gerai, žiūrim sekantį video. Gerai, čia darai polaronus. Backflipas. Gabijos Balčiūnas. Backflipas į polaronus ir ant žolės. O, maladėts, išdrisai ant žolės. Šaunuolis spaudžiu like ant šito video. Tikrai maladėts. Ką reikia daryti lauke, niekad neįsiskleisk, paimk grupiruotę ir nusileisk ant kojų, nes dabar, kiek matau, nusileidai ant žolės ganėtinai baisiai, bet viskas ok, judėk į priekį. Gerai. Ką darom? Žiūrėjai, įsijungia šviesos. Tai gal nebus. Bet geltonas. Gerai, sekantis video. Lukas HD Flip buvo šitą video palaikinęs. Hebra susidėjo kieme paminkštinimą, maladėts. Užmesk rankas ir neskubėk lenktis, nes dabar tu iš karto atsilenki į apačią. Daugiau nugarą sustangink ir šok labiau į viršų, kad tada nusileis ant kojų bus žymiai lengviau. Ir būk tiesus, kai tu stovi 1, 2, tiesiai iškeli į viršų ir paimi grupiruotę ir nusileis ant kojų. Sėkmės tau, Lukas HD Flips. Aš manau, laikas turnikui. Jo, aš manau, kad mums laikas pakeis spotą. Tai ką? O, čia yra labai geras pirštinaitės šiaip. O. Nu. Čia nelabai fokusins turbūt. Jo, tai va laikas turnikui. Nežinau, gal šį kartą kareivukų padaryti? Kareivuką, vilkelį kokį dar, manau. Dai, pasakyk, ką padaryti. Kareivukas, tada vilkelis ir dar vienas kareivukas. Gerai. Su šitom pirštam tai... Vilkelis, vilkelis kaip jis daro. Nežinau, kaip vilkelis tai. Opa. Jo, man, tai jeigu aš neklystu, aišku, aš irgi ne workouteris.
Opa. Ne, tai ne vilkelis buvo. Lemą rankas nušalau, tai sen sporto dabar laukia tikrai baisu. Ir žiauri šalta. Matot, su gripu čia. Gerai, einam čia. Čia gerimukų yra visur pridėta Kaip kažkodėl. sakant, rezervavom šitą spotą. Labai faina, kad čia, kaip sakant, vėjo nėra. Norėjom varyti prie turniką, bet turnikas užimtas, tai dabar filmuojam čia video. Ai, tarp kitko, aš norėčiau jum introducint čia kai ką. Mes radom naują objektą, kurį galėsime vėl parduoti mūsų aukcione. Tai palaukit video, ir pažiūrėsim porą tiktoko ir varysim, aprodysim mūsų naują nekilnojamo turto objektą. Tai laukit. Čia toks spoiler. Agurkiukas Alas, tavo nikas. Tu молодец, šatautas agurkiukui Flipper Official. Va. Va čia ir padarė kirvuką Saiflipas Websteris. Молодец. Ir pabaigoje šitą padarė. Молодец. Šatautas Flipper Official. Молодец. Įdėk į priekį, spaudžiu like ant šito video. Gerai. Žiūrim toliau. O, matau ant matrasų Lukas HD Flips. Įsišokinėja backflipas. Pabandyk be įsišokinėjimo 1, 2, 3. Iš vieno šuolio, tada bus žymiai geriau. Tai va, sideflipą, kai darai, išsimesk į viršų labiau. Šiaip maladėts. Gerai, žiūrim toliau, kas čia dedas. Paliubomo lūkis. Priekinis salto. Visų pirma, grupiruotę paimk. Va, antrą jau paėmai. Ir trečias, 3 priekiniai saltai. Maladėts, šaunuolis. Paliubomo lūkis. Spaudžiu like ant to video. Žiūrim toliau. Matas tricking. Full twistą lendinau. Šaunuolis. Maladėts, visų pirma, šaunuolis kalendinai full twistą. Daugiau rankų mostą naudok. Tada bus žymiai lengviau nusileis dar rankojo. Kaip apšvietimas dydė? Nu, veidas to matos, bent jau per kamerą tai normaliai viskas, bet reikia pažiūrėti. Nu ką, žiūrim toliau, ką turim. Ir Silvestras HD daro Websterį ant matrasą, šaunuolis, aš esu to video jau palaikinęs, padarė Websterį be rankų. Labiau atsispirkit nuo to suolo, išnaudokit savo kojas. Dabar aš savo kojas neišnaudosiu, nes jin yra busted, jinai yra flimsy. Tai vat, šiaip šaunuoliai, maladėts, tiesiog įsimeskit labiau, iškilkit į viršų ir padarysit žymiai geriau. Help this go viral. Nu, paspaudžiu like ant tavo video. Dovi LTU. Ką tu čia padarysi? Backflipas, layoutinis. Rankų mostą visų pirma reiktų imti. Ir rankų mostas ant priekinio salto. Rankų mostus naudok. Ir tai padės tau žymiai kur kas greičiau persiverst daryti viską. Nesupratau, ką norėjai pabaigoti. Nu, šaunuolis, paspaudžiu laiką. Gerai. Oso? Taip. Man atrodo laikas mūsų nekilnojamo turto reklamai. Jo, tai va, trumpai reiškit. Sveiki atvykę į nupučiamus objektus episode 2. Šiandien pristatysiu modernų kotedžą esantį vidury miško. Sveiki atvykę į nupučiami objektai 2. Tai šį kartą norėčiau pristatyti modernų kotedžą už manęs, esantį vidury miško, griname ore. Kaip sakant, luxury is life. Tai va, kiek matot, visų pirma galim pamatyti tiltelį, pro jį bėgantį, nežinau, upelį, nežinau, čia iš tikrųjų žvejot nelabai gali. Turbūt mižalų kanalas, bet nieko tokio. Tai va, kiek matot, tiltelis yra tikrai modernus, jis mane išlaiko. Va. Net ir operatorių. Jo, operatorių. Tai va, siūlau užeiti į vidų. Vidus, kaip visada, turi 2 duris, universalios duris. Jau kiek matot naujose kotedžuose, tai yra prioritetas. Stoglangių mažiau biškutį. Stoglangių šį kartą mažiau, vietos irgi taip pat mažiau, bet siūlau užeiti vidų. Tai bus kur kas sunkiau, bet kažkaip įlysit. Vietos atsistoti, žiūrėjau, atsistoti galit, jau yra jau pliusas daug vietos, prioritetas, bet čia, manau, labiau yra, vat, tupėti. Va, pabūt kartu. Su medžiu. Galima medį apsikabinti, jeigu nori. Medį apsikabinti. Ir va, žiūrėk, galit, va. Žiūrėkit, dingau. Pasislėpti. Va, išeini. Ir va. Sveiki.
Už manęs buvo tiesiog didesnės duris, kuriuo aš nemačiau. Matot? Čia yra labai apšiltintos sienos. Universalus kotedžas. Universalus kotedžas. Tai va, apšiltintos sienos. Kaip matot, viskas yra organic. Jokio bullshit. Sulaiko viską. Tai būtent garantuos jūsų šilumą, gerovę. Tai va, visiems siūlau įsigyti šitą objektą. Šį objektą rasite miške. Koordinatės bus description'e turbūt. Tai va, dėkui jums, kad žiūrėjote episode 2. O mes tęsiam šitą TikTok review toliau. Nu ką, einu. Au. Damas. Nu ką, padarom lygiagrečių ant šitų garbage lygiagrečių, bet kaip sakant, geriau jau tokias, nei jokių. Tai ką, 10, ne? Nu dai. Galėtų būti šiaudelis, vat gerimuką tą pačią, tipo, padarai atsigeri. Sakei 10. 30. Padariau 30 biškių, sušilti reikia, kaip sakant, tokiam kotedže, kai gyveni, tu visada sportuosi, vien dėl to, kad turi būti šilta. Jo, true. Tai va, kas norit sutvirtėti, fiziškai pajudėti, siūlau čia atvykti, pagyventi čia šitam kotedže. Koordinatės description'e, miške, chata, so. Gerai, nu ką, žiūrim ką turim. Gerai, Ervunkis 0965. Visų pirma, palauk. Kas čia per nikas, hebra? Užsidėti normalų niką, kad galėčiau bent ištarti, jau bus pliusas ir jums bus geriau, nes draugam pasakysit, dar įsivaizduokit tokią situaciją. O, sveikas, mačiau gerai čia trikinį, gal turi tiktoką? Jo, turi tiktoką, koks nikas? Ai, čia mano nikas čia /326 Ervunkis. Hebra, nedarykit taip, nes, nu, jūs tai tiesiog, nes norės kažkas pažiūrėti ir jūs niką savo net, arba gėda bus tiesiog pasakyti savo niką. Priekinį saltą. Darė ant smėlio, spaudžiu like, šaunuolis. Kaip atsistoti? Šaunuolis visų pirma, ką darai. Maladėtų, pasidėjai kamerą. Tiesiog niką pasikeis, kad bus žiūri, viskas perfekt. O kaip atsistoti ant kojų? Įsibėgėk daugiau. Stipresnis mostas ir šok ne į apačią, o į viršų. Įsimesk į viršų labiau, iškilk į viršų. Ir tada bus žymiai lengviau nusileisti ant kojų. Ir daryk ir nepasitok. Gerai. Dovite dancer. Randatas. Ir backflipas, šaunuolis. Labiau viską greičiau daryk, įsimesk ir nusileisti ant kojų. Nu ką, einam biškį. Pristraukimo. Opa. Tau kėdutę gal pasidėti reikėjo? Ką? Kėdutę pasidėti reikėjo gal. Kėdutę. Gal reikėtų. Nu ką, padarom atspaudimų. Tai va, hebra, visiems rekomenduoju. Išlyskit į lauką, padarykit treniruotę. Nebūtinai reikia būti salėje, kad sportuoti. Daugelis klausia iš tikrųjų, nuo ko pradėti. Ar man galima įti salę, ar tiesiog pradėkit sportuoti namie ir žiūrėkit, kur jums trauks. Išbandykit daug sporto šakų, gal jums patiks bėgiot, gal jums patiks krepšinis, gal jums patiks futbolas. Kuo daugiau išbandysit, to greičiau save pažinsit. Nu ką, šaunam. Dai, žiūrėkit, su viena koja turiu daryti, nes kitas skauda. Tai va, kaip ir minėjau, jokios traumos nesustabdys, jeigu yra noras, tiesiog darykit. Pamatėt, negaliu kitos kojos pristatyti, nes skaudės čiurną, tiesiog pakeli koją ir darai. O jeigu ranka yra traumuota, galite irgi su viena ranka ant kelieno atsiklopėt ir darot atsispaudimus su viena ranka. Tai va, elementarus pavyzdžiai, kas nori, tas daro, tai va, visus motyvuoja sportuoti. Nu ką, tęsim toliau, ne, Deivi? Jo. Tik čia ledus, jau pašalės. Slapį. Jo, antrą koją nori, opa. Ne, dėkui. Tai tada neslydini. Gaila, kad biškiai anksčiau netvarėm, čia mano kaltė. Deivis man jau sakė, varom anksčiau.
Mes jau sustemo. Bandysim išrinkti, ko aš dar nemačiau. Nieko nerandu. Jeigu nori patekti į sekančius mano TikToko review, tai naudokite hashtagą osvahd-vlogai, taginkit mane. Aš pažiūrėsiu, kas mane menšino, manau, jų tikrai pamatysi mane, kaip galvoju. Turėtų būti tikrai. Jo, kažkas taupyklė vienas, o jau sniego yra. Priekinis auto, šaunuolis, nusileidai ant kojų, spaudžiai like. Rankų mostą naudok, dabar tu be rankų mostą nusileidai ant kojų ir taip suklopai. Sako, kelienus padarykit apšilimą, dabar būtinai apšilimas yra labai svarbu tokio laikotarpio, nes yra slidu, žiauriai ir šalta. Rankų mostą panaudok ir nusileisk ant kojų. Ne ant pirštų gal, o ant kojų. Pilną pėdą statyk. Šaunuolis, maladėt. Gerai, žiūrim, kas toliau, kas mane užtagina. Laurijukas. Nuo batuto šoko, prikolas batutą kieme. Rankų mostą irgi įsimeti, labiau įsimesk su kita ranka. Rim grupiruotę, nes dabar ganėtinai greitai paleidai grupiruotę. Šaunuolis. Spaudžiu like ant tavo video. Pasiekit mane TikTok'e osvahd-official. Ačiū visiems, kurie pasiekėt. Nu ką, biškį pakeičiam. Matot, mes elementariai tiesiog atsistojim kitą spotą, jau pliusas. Pro Tricker 90. Ariel twistas. Ne, Arielas. Randatas. Arielas. Priekinis flekas. Šaunuoliai, spaudžiu like. Visų pirma, kai Arielą darot, į apačią žiūrėkit labiau galvą. Turi aukštin kojom būti. Kojos eina per viršų. Tiesiog pasilinkit labiau, žiūrėkit į apačią, tada kojos jums aukščiau savotiškai įsimes. O šiaip šaunuoliai, tiesiog darykit toliau. Spaudžiu like ant jūsų video. Ir turbūt baiginėsim, kaip galvoju. Jo, nes jau šalta tarsi. Ir tamsu, jau kamera to nebeišneš tiesiog. Jep, jau kamera tikrai neišneš. Ateity gal Sony bus kamera, gal išdonyta, ne, Deivi? Nu. Beje, visiems noriu padėkoti, kurie prisideda prie šito kanalą. Ačiū jums už jūsų supportą, mane supportint galit PayPal, apačioje buvo viskas description'e. Dėkui jums, kad prisidedat. Nu ką, hebra, tai čia ir užbaigsim šitą video vlogą, kaip aš reaguoju į jūsų TikTokus. Jeigu patiko šitas video, būtinai paspauskit like, tai padeda mano kanalui, tai motyvuoja mane daryti daugiau tokių video. Ir jeigu norit patekti į sekantį video vlogą, būtinai po savo TikTokų naudokit Team osvahd arba osvahd vlogai. Taip matysiu jūsų TikTokus ir galėsiu duoti jums patarimų, kaip daryti salto, ar šiaip pažiūrėti į jūsų daromus triukus. Tai jeigu patiko šitas video, spauskit like, būtinai prenumeruokit. Su jumis buvo osvahd ir iki sekančio video vlogo. Taigi davai.